labai labai pasiltos atmosferos rungtynės, nes matęs netgi mūsų komandą, kokia buvo reakcija, kuomet pamatėm nuostabų palaikymą, kosmosas iš tikrųjų tokioje atmosferoje žaisti ir be abejo, kaip bebūtų gaila iš lietuvių pusės laimėti tokią atmosferą yra dar fainiau. Kaip manai, kokias priežastis pergalės pagrindinės? Nu, gera gynyba, taip pat tikrai prisitaikėme prie jų stipriųjų galbūt tokių pusių ir jas pavyko neutralizuoti. Polime, ypatingai pirmoje pusėje išnaudojome tą, ką norėjome išnaudoti antroje pusėje. Tas planas šiek tiek mūsų pagriuvo, pradėjom žaisti daugiau individualiai, bet aš dievą laimėjom. Ar atlidos rungtynės gavosi, Žalgiris kažko nustebino jūs? Ne, nelabai. Manau, kad žinote patys trenerį Paskualį, jis jau išnarsto po kiekvieną kaulelį, bet nelabai buvo kažko, kas galėjo mūsų nustebinti. Sakė komandos draugai, kas čia pirmalaikymas, kas čia daro savo? Ne, aš manau, kad jūs čia daug kas žaidė. Tiesiog aš pats paprašiau, kad laimint čia. Pačiam, kur tam prinačiam švietimą, čia komandos būdas, kada pramėtė įsidrebėjo rankėlę, koks jausmas buvo? Kai sudrebėjo? Blogas. Ne, nu koks jausmas? Mūsų komandai, manau, sakau, pagrindinė ryškiausia figūra treneris, jisai, aš manau, per šį sezoną tiek daug išmoksiu, kad neišmoko per visą karjerą. Tiesiog jisai labai gerai pasakė, kad mes žaidžiam tam, nepamirškite, kad laimėti. Ir esam tokioj komandai kaip Zenitas, kuri surinka daug lygiaverčių žaidėjų. Svarbiausia yra įnešti tą savo indėlį, kurio prašo iš tavęs treneris. Jeigu tavęs prašo gerai susigyti, gerai susigyti, atkovot kamuolį. Pas mus taškų yra daug ką mesti. Ar aš norėjau šiandien mesti 20? Be abejo, visi nori, bet aš manau, kad yra daug svarbiau laimėti ir tokios emocijos. Žalgiris atrodė labai skirtingas, tiek su kai žaidė su Mūdį, kai su Rehavičium, ar nėra ten nukrašęs įspėjimas, kai aikštelį vadovauja Mūdį? Geras klausimas. Manau, kad skautinant, aišku, yra lengviau šiek tiek, kuomet žaidėjai yra, pavyzdžiui, Lukas daugiau vienai kairė, Mūdį šiek tiek kol kas buvo galbūt metimas, su juo galima rizikuoti reikti per apačią. Bet čia yra tokia žaidimo niuansai, bet jie yra vis tiek žiauriai aukštos klasės lygio žaidėjai, pavyzdžiui, Luka, žinom, kad eina į kairę, bet čia vis tiek jie į kairę, kaip norėjo daug taškų įmėti ir primėti alejų, tai čia vis tiek individualus meistriškumas. O kokį įspūdį paliko dabartinis Žalgiris pačiam? Aš manau, kad jie įsivažiuos, jeigu atvirai, čia nei kiek nepataikauja niekam, nes atmosfera gera, daug yra gerų žaidėjų, pavyzdžiui, nėra pas juos kažkokio vieno išreikšto lyderio. Okay, gal daugiau statoma šiek tiek atmūdį, bet visi kiti gali šaukti. Vieną dieną Kalnietis, kuris nepamirškim, bet dabar lygos naudingiausias žaidėjas ir tikrai atras savo žaidimą. Melakins, pavyzdžiui, nekalbant apie Ulanovą ir kitus. Kaip tau Džošo Nibu skrydžiai? Kuris daug jį buvo. Jisai įspūdingų yra fizinių domenų ir dažnai netgi kuomet jis nenublokuoja metimą, būna baisu prieš įmesti, nes jisai šoka, atrodo grėsmingai toksai. Tai jis tikrai gynyba yra didelis jiems, manau, ramstis. Aš sakau, man apskritai, pat Žalgiris palieka kol kas ne itin gerą įspūdį, bet aš neabejoju, kad jie turi įsivažiuoti ir per daug čia visi gal šiek tiek panikuoja. Ir šiandien rungtynės parodė, prašau, kovės iki galo ir tai poros metimų tieka mes išpuojame pergalę. Mindaugai, koks tas Zenitas dabar yra ir tavo akimis ir tai yra kietas riešimas bet kai komandai Eurolygoje? Manau, kad taip ir tą parodėme. Mūsų tvarkaraštis yra pati pradžiojo labai su išvykojo rungtynės su Kazanį, išvykojo rungtynės su Žalgiriu, sekančią savaitę Münchenas, išvykojo CSKA. Ir vat praeitame ture buvom vieninteliai, kurie iškovojo pergalę svečiuose. Dabar vėl pergalės svečiuose, o Žalgirį niekam nebus lengva laimės. Kaip sekas prisitaikė žaidimui Benapier? Na, trūksta jo. Aš manau, kad būtent su juo būtų mums lengviau žaisti. Jisai ne tik pats gali susikurti savo, bet dažnai sukuria kitiems. Ir pavyzdžiui, tokiem žaidėjom kaip Mantas, pats Artūras, kurie nesame galbūt vienas prieš vieną tokie tenais įspūdingi žaidžiant žaidėjai, mums yra reikalingas labai geras žaidėjas. Ir jo trūksta, kai įsigrįžtų, nu, kad būsim tik stipresni. Sybet! Sybet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.